Labdien, pradedam naują darbo savaitę, pirmadienis. Čia matot vieną lakštą gotikos juoda spalva. Tokią planuojam dėti ant namo stogo. Kai prisiruošim ir prisitaupysim pinigų ir keisim stogą. Nebeduo dabar net berods. Asbestinio šiferio keitimui ten, kiek ten pusę sumos galėdavai gauti ar kažkas tokio. Dabar jokių, žodžių, nuolaidų stogų keitimui negausim. Tai jo, ir. Nežinau, ar šiemet keisim. Sunku pasakyti dar. Matysim, kaip su vidaus remontais eisis reikalai ir kiek ten pinigų teks išleisti. Jo, dabar šiaip noriu čia, iš tikrųjų, čia sutvarkyti tiesiog tą vietą, patraukti salą kažkur kitur, nes atsivešiu šiek tiek čia malkų iš malkinės, kad atlaisvinčiau vietą ir galėčiau krauti ten tas supjautas malkas, kurios jau beig žolėje paaugti, žodžiu. Judam. Kartu gerai bus. Tai ką, kaip matot, vandens vamzdis pagaliau paklotas. Vanduo juo dar neteka, bet galbūt jau rytoj bus įmanoma pajungti. Lauksim akmenės vandenų ir užbaiginėsim šitą įvadą. Liko atsikast prie šulinio ir ten žodžiu, viską pajungti. O visa trasa čia beveik 40 metrų. Jau nutiesta. Tai jo, didelis darbas šiandien padarytas iš tikrųjų. Kaip matėt, prie pamato truputį įdėjom pašiltinimo, nes ten kyla jau viršų vamzdis. Įmovėme dvigubą polietileno, ar kažkaip ten kaip vadinasi, termoizoliacinį vamzdį, kad nesušaltų. Na, bet čia labai stiprių žiemų reikėtų, nes ten gilis metras 50, man atrodo, tikrai yra. O jeigu dar užpilsim prie pamato žemių ar dar kažko daugiau, kad nebūtų, nu, nebūtų čia taip aukštai, tai žodžiu bus labai, labai gerai. Tai tiek, šiandien dar tas malkas rėžiau, bet va, prasidėjo reikalai su vandeniu ir nepabaigiau. O, tai manau šiandien užtenkiu. Kylam į viršų.
Pabandysim užkurti po žiemos miego. Pakrovo akumuliatorių įpyliau biškį šviežesnio benzino ir žiūrėsim, kaip čia mums seksis. Užsikūrė, paaiškiai pašildžiu variklį. Dabar reikia išpilti seną tepalą, pakeisti tepalo filtrą ir įpilti naujo tepalo. Ir pripūsti padangą dar vieną. Ir galėsim pamėginti pjauti žolę, nes jau jinai pakankamai daug užaugo. Jep. Niekaip su ranka neatsukau tepalo filtrą. Tai teko permušti atsuktuvą. Kiaurai. Ir tada pavyko. Triukas ateičiai. Kaip pastebėjot, šitas naujas filtras yra trumpesnis. Tai tiesiog gavosi taip, kad pagal va, tą instrukciją dalių sąrašą žiūrėjau. Pagal kodą užsisakiau ir nebuvo atėjęs pažiūrėti, kad čia pasirodo yra ilgesnis. Bet, nu nežinau, tai čia... Gal čia anksčiau buvo netoks uždėtas arba netokį dabar užsisakiau, bet... Didelių problemų dėl to neturėtų kilti, arba iš vis jokių problemų nebus, tikiuosi to. Tai va. Aišku, žemiau nuleis deką, nes dabar nesimato. Minimaliai gal tiek žiūrės, tik neten apjojo, bet... Atrodo, viskas bus gerai, dabar aišku, dar reikia apžiūrėti iš naujo viską, kad nieko teplus nebėgtų ir panašiai. Ir galėsim šiandien biškį gal ir papjauti kažką tais. Mane ko... Taip. Dabar reikia į šunį biškį pavadžiuoti, o tai pririšta. Jau pusė dienos. Beje, kol keičiau tepalus šitai stigai, tėtis pabaigė užkasti visą tą vandens griovį. Tai dabar dar prie namų, tai liko nemažai. Vėjas. Žodžiu, prie namo liko dar nemažai ten užkasti, bet ten dabar ir nėra būtina, nes ten pat, ta pačia vietoje, tik biškiai aukščiau bus kanalizacijos įvadas. Gal ne įvadas, išvadas. Žodžiu, tai reikia ten taip pačioje vietoje prasimušti didesnį skylę. Ten jau reikės pragriauti tiesiog akmenų iš apačios ir bus galima įkišti tą vamzdį ir pasistatyti žodžiu valymo įrenginį. Nes kanalizacijos Gailaičių kaime nėra. Thank you.
Taip. Kaip sekas? Labai. Aukštum lygiai. Pavargom, labai pavargom. Tokiam sąlygom neįmanom dirbti. Taip. Na. Įduomė, įduomė. Pabiški. Niek nesigauna. Nu ką, jau antrą kartą pjaunu žolę, o viskas tam pačiam video. Jau dabar trečią savaitę, man atrodo, eina. Po pastrojo, po 17 serijos. Bet kažkaip taip gaunas, kad nefilmuoju. Nefilmuoju, kai nieko neveikiu, o dabar pastarąją savaitę taip jau nemažai padaryta, bet irgi filmavimo beveik nebuvo. Tai kažkaip įdomiai čia kaunas. Bet ką, vanduo įvestas, vidaus kanalizacija išvedžiota. Ir pajungta jau viskas pajungta. Belieka dabar lygintis pagrindą, gruntą vidui. Ir tada vedžioti vandenį į šaltą karštą, kur jau bus elektra, polistirolas, šildymo vamzdeliai ir betonas. Dar labai daug liko. Bet svarbus dalykai padaryti. Be kurių judėti toliau nebuvo galima. Tai gal tiek dabar, nežinau. Einu toliau pabaigti, apipjauti visus medžius ir gal į futbolo aikštelę nuvarysim paspardyti kamuolį. Tai gal tiek. Čau.